Kaip tu manai, visgi ar švietimo įstaigos dar reikalingos? Ar reikia eiti į mokyklą? O gal jau viskas? Nu, čia, ne, tikrai nepagalvokit, kad aš čia bijau, kaip ten, pas mane kažkas video buvo, jo, ten, mokytojų rūstybės, patikėkit, tikrai aš nieko nebijau. Nes pas mane mokinasi nuostabus mokytojai, pedagogai, psichologai, įvairūs žmonės, daktarai, advokatai, teisininkai. Prandat, tai, ką aš duodu, yra universalu. Universalu tom, kad aš nesu prieš kažką, ne už kažką. Tiesiog aš esu už jūsų geresnį gyvenimą, už žinias, kurias jūsų gyvenimą pakeis, padarys tokių, kokius tik galite svajoti. Tai mano misija. O kas liečia mokyklą, aš pasakyčiau, kad jinai dar reikalinga, aš kaip jaučiu, kaip matau, jinai reikalinga, nes yra daugybė žmonių tokių kaip mes, kuriems reikia praeito keliu. Labai lengva būtų sugriauti taip toliau, bet mes turim negriauti, mes turim statyti alternatyvą. Jeigu dabar, pavyzdžiui, mokykla neįeit, kur eiti? Ar yra pastatyta kažkas? Nu, pas mus yra iš mokykla, yra kažkas. Nežlugs, gaus žinių, kaip gyventi. Tai yra vaikas gali nuo 7-8 metų gali gauti, pas mus kiek jauniausias buvo 15 metų, vyriausias 21 metai. Visiems tinka universalios žinios, kaip gyventi čia žemėje, kaip reaguoti į įvykius, kaip teisingai sprendimus priimti. Adekvačiai, logiškai paaiškinu. Taip lūžta protas, nes nu, tai prieštarauja sistemai, nes kaip ne, taigi reikia diplomų, taigi kaip kitaip, oi tau lengva sakyti, tai visi tarakonai išnyžta pas jūs. Čia logiškai, čia pas visus, tai visi tai praeina. Todėl aš nepasakyčiau, kad jos nereikia, bet jeigu paliestų mane, aš neatiduočiau vaikų į savo vaikų į mokyklą. Aš manau ne. Tuo, kad pirmas dalykas, aš esu labai pažengęs, antras dalykas, tai nu, aš neatiduočiau. Bet socializuotis, nu, aš pravedęs įsigykite, jeigu kas yra vyresnio, čia vyresni, galbūt jaunybė, galbūt vedė ar kažkur, įsigykite vaikų, superinis labai yra geras seminaras. Ten 6 valandų mes su Aleksandra vedam, ten viską paaiškinu, kas yra vaikai, kaip tie vaikas motyvuoja, labai svarbi informacija, tai labai, labai. Taip pat yra labai geras galingas ir mes nuoroda apie vaikus. Tiesiog investuokite savo žinias į save. Žinios tai investicija į save. Tai yra pati vertingiausia, prasmingiausia investicija. Investicija į alų, į automobilį, į kelionę smagu, bet tai netokia vertė. Čia vertė amžiams, jinai pakeis jūs. Ir taip pat tai mes tą mūsų paskutinį, kur mes irgi vedėme apie santykius. Tai irgi labai svarbu, nes jeigu jūs išmoksite kurti santykius teisingai, jums reikės sužaloti nei savęs, nei kitų žmonių. Nereikės skyrybų, nereikės pykčių konfliktų, jūs sugebėsite tai teisingai, teisingai kurti. Todėl grįžtant prie klausimų, tai aš neatiduočiau savo vaikų į mokyklą. Instituto tai jau, instituto tai iš vis neatiduočiau, čia jau kas be ko, manau, supratot. Bet be abejo, jie mokintųsi, bet mokintųsi to, ko nori. Griežtai, nori chemijos, prašau, patį geriausią repetitorių chemijos, pedagogą, mokytoją, internetas, knygos, viską maksimaliai. Nori fizikos, prašau. Nori kažkokio tai, va taip, ko nori. Kur talentas? Ir todėl, kai yra darželis, kai mažas vaikas, suprantama, jam reikia socializuotis. Tai yra, nes jeigu jis išauks namie, nematys vaikų tokių pačių, nebendraus, neįskėmė, jis aišku bus uždaras. Tai logiškai jam reikia socializuotis. Todėl galima leisti kokią metam į mokyklą, kol nėra ačiū jai, metam į darželį, kad vyktų socializacija. Nu, tiesiog. Ir viskas, to gana. Toliau, vėlgi, ar jūs turite laiko skirti jam, ar turite laiko galimybę pedagogus samdyti, repetitorius, tai yra svarbus dalykas. Bet idealioj plotmėje aš taip daryčiau. Nors, vėlgi, sakau, nu, mokyklos keičiasi, jos įdomios, atsiranda vis naujų, gal yra bus tokios, kurias iš tikrųjų mokina va, tokių naujų principų. Kodėl ne? Toliau sakau, aš ne prieš. Aš tiesiog už geresnės žinias, už kryptingesnę tokią. Tai va.